Nacionalinio dramos teatro vadovu tapo 3 jauni režisieriai. Bet nereikia nustepti, 3 nėra daug. Va jeigu būtų paskirti 6, tada jau reiktų sunerimti, nes 6-ese vieną darbą dirba tik karsto nešikai. O mūsų teatrui karstas dar per anksti. 3 vadovai teatrą tikrai atgaivins, nes 3 jau konsiliumas. Sveiki! Čia rubrika apie teatro meną honoraras. Iš nacionalinio dramos teatro meno vadovo pareigų atleista Oskarą Koršunovą pakeitė 3 jauni režisieriai. Ar čia tas atvejis, kada už vieną muštą 3 nemuštus duoda? Apie tai aš paklausiu teatro kritiko Vaido Seniškio. Labadiena. Labadiena. Teatras kartais imituoja gyvenimą. O gyvenimas kartais imituoja teatrą. Bet būna kiti kartai, kada teatras dar imituoja pasaką. O ta pasaka yra apie trigalvį slibiną. Tai čia gerai, kad teatras priėmė 3 jaunus žmonės, ar ne? Kas yra 3? 3 tai natūralus skaičius. Todėl turėti 3 meno vadovus yra labai natūralu. Kai yra vienas vadovas, tai jis gali neateiti į susirinkimus. Bet kai yra 3, bent 2 ateis. O jeigu neateis 2, tai ateis bent 1. O nebus taip, kad visi 3 neateis? Ne, ne. Tie meno vadovai vienas kito nemėgsta ir kartu nevakaroja. 3 yra teatro skaičius. Jūs pažiūrėkite į teatro įėjimą. Nu. Ką ten matote? Nu, ką aš matau? O, matau viršui Kaliopę, Taliją ir Melpomenę. Čia 3 teatro mūzos yra drama, komedija ir tragedija. Tai štai 3 meno vadovai ir bus atsakingi už savo sritis. Vienas už komediją, kitas už tragediją, o trečias už dramą. Aš tik niekad nesuprantu, kodėl Talija yra šitos komedijos mūza. Nes, nu, jau kai Talija pastambėja, tai iš tikrųjų čia daugiau tragedija, ne komedija gaunas. Grįžkime prie teatro. Kaip sakiau, teatro skaičius yra 3. 3 žymiausios pjesės, 3 mylimos, 3 seserys, 3 paršiukai. Jo, tai ir knygose 3 yra gana populiarus kiekis toks. 3 draugai, 3 muškietininkai, 3 valtyje, ai, nu, tiesa, pastarosiuose 2, tai iš tikrųjų buvo po 4. Ten jie valtyje turėjo šunį, o muškietininkai turėjo šitą D'Artagnaną jo. Teatras yra formų menas. Jis kaip vanduo. O vanduo gali būti kietas, skystas, dujinis. Štai kodėl teatrui reikalingi 3 vadovai. Juk dar senovės Romos laikais, kai nuversdavo despotą, vadovauti imdavo triumviratas. Tai norit pasakyti, kad Oskaras Koršunovas buvo despotas? Noriu pasakyti, kad seniai reikėjo pereiti prie valdymo troikomis. Juk dar liaudės išmintis byloja. Kur 2 stos, daugiau padarys. Kur 3 stos, viską padarys. Ha, dar yra toks posakis, kad Dievas trejybę myli. Būtent, o kadangi teatras nuo sovietmečio buvo mūsų laisvės oazė, mūsų demokratijos užuovėje, tai ir šiandien yra mums kelrodė žvaigždė. Apie ką jūs? Apie tai, kad šitą 3 vadovų principą reikėtų pritaikyti ir kitose gyvenimo srityse. Paimkime, kad ir prezidentūrą. Tai palaukit, jūs ką manot, kad reikia 3 prezidentų? Jūs tik įsivaizduokit. Įsivaizduokit. Nausėda, Grybauskaitė ir Vėgėlė. Kodėl ją? Nes lengvai pasiskirstytų, kas atsakingas už dramą, kas už komediją ir kas už tragediją. Iš 3 vadovų visada vienas turi būti, nes geras, vienas, nes labai nori ir vienas, nes taip jau atsitiko. Bet tada galėtų būti ir 3 premjerai? Žinoma. Kelios premjeros vienu metu seniai ne naujiena. Tai gali būti ir 3 premjerai. Šimonytė, Skvernelis ir Blinkevičiūtė. O tai kuris čia būtų atsakingas už dramą, kuris už komediją, kuris už tragediją tada? Tai visai nesvarbu, nes ir dabar bet kuri vyriausybė yra dramatiška tragikomedija. Jo, o tada galėtų ir merai 3 būti. Pavyzdžiui, Zuokas, Benkunskas ir Majauskas. Žinoma. Triumviratai yra pati efektyviausia valdymo forma. Jei vienas yra už, vienas prieš, tai trečias ir nusprendžia. Arba jei pirmas ir antras sutaria, tai trečio galima ir netrukdyti. Genialu. O žinote, kodėl genialu? Nes paprasta kaip 3 kapeikos. Net Kaune galėtų veikti triumviratas. Tiesa, toks kaunietiškas. O tai koks čia būtų tas kaunietiškas triumviratas? Tai Kauno trejybė. Vienas tėvas,
vienas sūnus ir dar vienas sūnus. Na, tai jei prie trijų vadovų viskas vyksta dvigubai efektyviau, tai gal ir teatre bus 3 kartus daugiau spektaklių, o tai reiškia 3 kartus daugiau žiūrovų. Teatre bet ką galima padidinti 3 kartus, išskyrus rūbinę. Teatre rūbinė visada viena. Tai kągi, labai labai jums dėkojam, Vaidai, dėkojame teatro kritikui Vaidui Seniškiui, o mes stebėsime, ar tie 3 meno vadovai bus kaip 3 mūzos, ar kaip trigalvis Cerberis, ne? Taigi, su jumis buvo rubrika apie teatrą Honoraras.